norėčiau pasveikinti savo komandą su neblogu intensyvumu. Dominavom po lentą, atkovoti kamuoliai, manau, tai buvo. Tai turėtų būti mūsų vizitinė kortelė ir tikrai turim kam kovoti. Ir manau, dėl to šiandien laimėjom, turėjom daug papildomų atakų. Žinom, kad, aišku, Utena irgi kiek galėjo, tiek kovojo. Norim pasveikinti juos su ta kova, kur primeta mum. Aišku, Utena labai pavojinga komanda, mum irgi labai gerai, nes Fon Labrada žaidžia panašų stilių. Ir keturi žaidėjai meta tritaškius ir turim būti disciplinuoti. Tai mum buvo nebloga pamoka, manau, išeis į naudą. Tikiuosi, kad išeis į naudą, nes prie menkiausios galimybės Utena žaidžia labai gerą komandinį. Krepšinį skaito labai, labai gerai situacijas ir prie mažiausios galimybės jie naudojasi, tai manau mum turėtų išeiti į naudą, buvom labai agresyvus ir džiaugiuosi tuo, taip kad visiems išėjo padalinti minutės ir tikiuosi, kad išlaikysim tokį patį intensyvumą ir sekančiose rungtynėse. Ačiū. O kaip jūs nusprendėt, kad jis jau įsijungęs? Pagal taškus? Nu, pagal taškus įsijungia, sutinku, pagal taškus įsijungia. Ja. Ne, neturiu, nes prašysit, kad turiu priekaištų, neturiu priekaištų. Mes tobulinam gynybą ir supratimą, manau, gali žaisti geriau. Intensyviau ir turi labai ilgas rankas, yra labai nepatogus ir manau, kad po truputį geriau įsilies, kas liečia ataką, gynybą, tą ataką, jo sugebėjimą pelnyti taškus ir stabilų metimą ir po driblingo ir po sprinto, tai mes tą žinojom, taip kad norėtųsi, aišku, irgi daugiau įtraukti į komandinį žaidimą, bet gerai skaito situacijas, gerai jaučia distanciją tarp dengiančio žmogaus ir jo ir kamuolio, taip kad džiaugiamės, tam ir nusipino, jis yra čia, kad po truputį įsitrauktų ir duotų mum naudą. Juventus priekinė linija šiandien buvo sunku tiek kalbant apie gynybą, apie puolimą, o snaiperiai nemažai kalbėti. Ir Sirtavičius, ir Šumskis, kaip gynyba prieš šito žaidėjo? Mano nuomonė, mes buvom nedisciplinuoti tam, kam pasiruošę buvom ir tai mus baudė ypač pirmoje pusėje ir buvo sunku susikrauti persvarą iš karto, nors turėjom laikytis drausmės gynybą, to pritrūko, tą ir minėjau. Gudaitė sužaidė rezultatyviausias rungtynes šį sezoną atrelio, kas lėmė tokį didesnį vaidmenį. Tai jūs pasipaklausiu, gal jis mėgojo, nežinau, gal geriau jautiesi. Aš žinokit, nesėku, kaip jis rezultatyviausias šiandien, nežinau, žinokit, aš džiaugiuosi jo agresyvumu puolime ir jis, jo privalumai, jo kūnas, jo jėga, jo greitis ir jais naudoja tavos privalumus, lemia tai, kad jį privalo bauduoti ir jis tą šiandien puikiai išnaudoja ir aš džiaugiuosi už jį ir mes tikrai nesėkam, ar jis pirmą kartą įmetė tiek taškų ar ne. Aš asmeniškai neseku, tik aš seku jo, kaip jisai žaidžia, kaip jis reaguoja šiandien. Ir tikrai jo buvo visur pilna ir buvo agresyvus ir po tikrai pasidarė stabilus mūsų žaidėjas ir žaidžia daug solidžiau negu pernai, įgijo pasitikėjimą, įgijo patirties ir išnaudoja tuos savo privalumus taip, kaip mes jam patariam ir tai džiugina. Loginas pastaruoju metu ne toks rezultatyvus kaip sezono pradžioje, galbūt Kolejonas atvykęs nuėmė ir tą Polino šiek tiek vaidmenį nuo Logano? Ne, jis nieko nenuėmė, Loganas viską ten gerai daro ir gerai žaidžia, tik visą naktį turėjo problemų su rotovirusu ir žaidė tikrai paprasčiausiai pasakė, kad gali žaisti, tai mes jam esam tikrai dėkingi už tai, nes rotacijoje gal būtumėm ir pritrūkę žmonių gynėjų linijoje, bet visą naktį nemiegojas ir sakau, ir vaistus naudoja, taip kad stengiamės nuo jo šiandien, o tauriai prieš tais ir su Albais visur žaidžiam gerai, viską daro tą, ką reikalaujam ir aišku, būtų norėtųsi, kad jis žaistų truputį minutės mažiau keliom minutėm, kad išlaikytų šviežumą greitį savo ir tikrai dirba jisai abiejose pusėse ir gynyboje ir duoda
duoda tikrai spaudimą ir ant kamulio, ir ant žaidėjo su kamulio, taip kad aš neturiu jam priekaištų, aišku, būna visokių rungtynių, irgi ne mašinėlė, kad jį užsuka ir, nu, dabar, ir pasakai, dabar įmes 25, o dabar įmes 30, tai taip nebūna, žinot, tai jis yra irgi žmogus ir dar prie to, irgi, nu, gal truputį sensta, žinot, tai čia natūralu, nu. Tai va, tai bet jam tikrai pretenzijų nėra ir džiaugiamės, kad Akonjonas mums įsitraukia, polime duoda daug, manau, dar turim daug vietos, kur gerinti žaidimą, visų, manau, visų, ir tą bandysim daryti. Trenerė Aistis Pulauskas patyrė sunkią traumą, ar ne? Šį sezoną jį matysim, ar jau baigtas sezonas, kokia situacija? Tai čia priklauso nuo jo, kaip jisai sveiks. Ar reiks operacijos, ar nereiks, aišku, iš tikrųjų gaila, nes tokios rungtynėse galima duoti ir įgyti ir patirties, ir tikrai, bet tai čia dar mes labai norėjom, aišku, čia tokia tema, kad jaunų žaidėjus apžaidinėti ir tas minutės duoti, tai mes Normantą Margerį irgi norėjom matyti ir ten, bet aišku, šiais metais gerbiami federacijos protai įvedė tokią taisyklę, kad tik nuo 20 metų galima ten rotuoti iš vienos jaunimas gali ateiti ar išeiti ir žaisti dviejose, būti su dviguba licenzija. Taip kad protai dirba ir duoda žiaurę naudą, bet aš manau, tuo jie kenkia ne tik mūsų klubui, bet ir tam jaunam žaidėjui. Ir manau, kad tai nežinau, gal atsipeikės, gal po naujų, gal šventės praeižinot, gal susigalvos, gal dar kiti metai, gal. Kad tikrai jauniem žaidėjam, kuo galima daugiau, ir nereikia ten riboti, ar 20, ar 21 metai, ar 22, jei jis gali žaisti dvigubą licenciją ir mes matom perspektyvą, ar tikrai toks žaidėjas Perlė, kuris yra lyderis, tai dabar mes jam išime. Matom rolę kažkokią epizodinę čia pas mūsų komandą ir jam nėra galimybių žaisti pas mus, nes turi žaisti Perlę. Tai tikrai šitas žmogus galėtų jau šiam sezonį padaryti milžinišką žingsnį į priekį, bet dėja federacijos atstovai sugalvojo ir padarė.